Atnaujintas dizainas, atnaujinta pagerinta aerodinamika, naujas vairas, naujas ambient apšvietimas salone. Tai naujoji Tesla Model 3. Kaip tu priekyje jautiesi, taip ir nepataupyta galia. Papildomai čia yra kameros, kino teatras, pavyzdžiui, mes stovim, kažkur laukiam žmonos iš parduotuvės, YouTube. Anksčiau turėjome protingus telefonus, po to protingus laikrodžius, o dabar atėjo metas turėti protingus automobilius. Tikrai wow. Geras jausmas. Tu matai dangų, tu matai namus aplink. Kaip amerikietiški kalneliai, žinai, toks jausmas. Vos spėjau atleisti gazo pedalą, kad nesibėgėti daugiau negu 80. – 2024 metų modelis Highland. Long range automobilis, kuris pilnai pakrautas realiom sąlygom gali pravažiuoti 500-600 km. Priekis pasikeitė. Visiškai, jeigu mes palyginsim senesnį Model 3 modelį ir šitą atnaujintą versiją, tai mes matom, pirma, kas krenta į akis, tai yra visiškai nauji žibintai, lediniai, matriciniai. Priekis irgi tapo labiau toks kaip sportiškesnis. Dingo priešrūkiniai žibintai, anksčiau čia buvo priešrūkiniai žibintai, dabar jų nebėra. Na ir jeigu, aš tikiu, kad matėt senąjį Model 3, tai jis toksai buvo labiau panašus į Porsche, kažkiek tai toksai varlės žvilgsnis pas jį buvo, tai dabar to žvilgsnio nėra. Jis tapo panašus į Tesla, į save. Tai naujas toks Tesla kaip mini Model S. Dar vadina tą naująjį Tesla Model 3 Highland kaip mini Model S, nes kokybė labai pagerėjo. Ten apie 30% geresnė pakaba, komfortiškesnė, aerodinamika labai pagerėjo, salono kokybė, garso izoliacija kaip minimum 25%, kaip teigia Tesla, tapo geresnė. Iš šono, ką mes čia matom, šiaip didelių pokyčių čia nėra. Būtent šita komplektacija, tai yra mėlynos spalvos, tai yra papildoma spalva, mokama. Yra 19 colių Tesla ratlankiai. Papildomai čia yra kameros. Na ir ką aš galiu dar pasakyti, kad Tesla yra valdoma be pultelio, tai turit savo appsą telefone. Ir galite jį pilnai valdyti, atidaryti bagažinės, išjungti, įjungti. Tai pabandysiu dabar, pavyzdžiui, ateikit čia, mes norim atrakinti automobilį. Tai paspaudžiam atrakinti, automobilis atsirakina. Taip pat, jeigu mes norim užrakinti, galima užrakinti, galima atidaryti bagažinę. Tesla turi savo appsą telefone, tai jis yra naudojamas vietoj rakto, susijungia su jūsų automobiliu ir mes čia galime visiškai kontroliuoti automobilį. Jungti klimato kontrolę, parodyti, kur stovi automobilis, registruoti į servisą, kontroliuoti, išjungti, įjungti klimato kontrolę, užrakinti, atrakinti. Atidaryti bagažinę. Valdymas ant tiek paprastas tos programėlės, kad turbūt net nepasakosiu. Reikia pačiam atsisiųsti, pabandyti čia, nežinau, porą minučių pamaigysit ir būsite Teslos profesionalas. Iš galo irgi Teslos žibintai pasikeitė, naujos formos. Man jos asmeniškai yra gražesnės. Bamperis žemiau. Ką mes dar turim? Pavyzdžiui, jeigu, kaip matot, žibintai yra integruoti į bagažinės dangtį. Jeigu mes atidarom bagažinės dangtį, tai nematom avarinių šviesų, bet Tesla padarė tokį sprendimą, kad šviesų atsiranda čia, kai bagažinės dangtis yra atidaryta. Pati bagažinė yra 425 litrų, papildoma erdvė po krovėjui.
Kokybiškai padaryti, visur yra minkšta, jokio plastiko, kaip ir sakiau anksčiau, Tesla labai čia padirbėjo su kokybė, lyginant su praeitų Model 3 modeliu. Priekinė bagažinė, 90 litrų. Pakalbam apie saloną. Vairas, naujos kartos Tesla vairas. Posūkio signalai yra su mygtukais, tai prie šito reikia dalyko priprast. Posūkiai dubliuojasi su kamerom, tai kai mes sukom į dešinę, į kairę, tai mes matom, kas darosi čia. Ką Tesla dar atnaujina, jinai girdi savo klientus ir, aišku, čia nesimato, bet yra įmontuotas nematomo aklų zonų stebėjimo sistema. Tai toksai mažas raudonas taškiukas, kuris užsidega, jeigu šalia važiuoja automobilis ir mes jo, pavyzdžiui, nematom. Dėl bendrai salono kokybės, tai net nepalyginimai dalykai su senesnė Model 3 versija, nes ką mes čia matom? Alcantara, labai kokybiškai padaryta, minkšta, medžiagos yra minkštos, priekiai yra kaip tvirtas toks audinys, panašus kažkiek į džinsą, bet irgi, kai mes jį liečiam, labai kokybiškai. Toks jausmas, kad padirbėta, na, nežinau, 2 kart geresnė kokybė negu buvo anksčiau. Visur minkšta, aplink visą mašiną, pradedant nuo galinių durelių, eina ambient apšvietimas. Dabar jisai mėlynos spalvos, jį galima valdyti, jeigu norim, galima keisti spalvą ir jis eina per visą automobilio ir priekį, ir šoną. Ir tai atrodo labai įspūdingai, ypač naktį, atrodo labai įspūdingai. Multimedija. Aišku, tai yra Teslos multimedija, Teslos pasididžiavimas, nes viskas yra valdoma iš multimedijos. Tai mes galime ir veidrodėlius, ir ten autopilotas, įkrovimas, pedalai, važiavimo režimai yra ramus, standartinis, vairavimo režimas sportinis arba standartinis. Žibintai galima įjungti, išjungti. Dabar jie automatiniai, po paskutinio atnaujinimo Tesla, kas yra labai gerai, pavyzdžiui, Tesla atnaujino savo sistemą ir tie matriciniai žibintai pradeda veikti iš 100%. Ką tai reiškia? Kad jie tampa kaip prabangus matriciniai žibintai. Tai naktį jie mato priešais tave važiuojantį mašiną, gali ją iškirpti, apšviesti šonų, vienu žodžiu, tikrai Teslas, čia yra Teslos kaip ir privalumas, kad jinai gali pastoviai atnaujinti savo sistemą, kuri leidžia papildomų funkcijų, kur atsiranda papildomos funkcijos automobilyje. Ką aš dar noriu parodyti? Yra sėdinių šildymas, vėsinimas, vairo šildymas, išjungsim posūkį, kameros. Aišku, čia nėra 360 laipsnio kampo kamerų, bet ar jinai reikalinga? Aš manau, Tesla sugebėjo padaryti taip, kad be jos galima gyventi. Tai kaip padarė Tesla? Pavyzdžiui, mes važiuojam, jeigu priekyje yra siena, tai Tesla matys tą sieną, mes privažiuojam prie sienos, norim apsisukti. Tai automobilis sustos, Tesla automatiškai įjungia atbulinę pavarą, apsisukam ir vėliau, jeigu ten gale yra siena, kitas stoja automobilis, tai irgi privažiuojam prie to automobilio, Tesla sustoja, įjungia priekinę pavarą ir mes važiuojam toliau. Visą tai jinai moka daryti automatiškai. Aišku, reikia labai atidžiai žiūrėti, aplinką stebėti, bet kad yra toks dalykas, kad tau nereikia magyti bėgius, tai labai gerai. Ką mes dar turim čia? Aišku, kaipgi Tesla be visokiausių bairių. Šviesų šou. Parodysiu jums, ką sugeba Tesla. Reikia ją užgesinti būtinai. Žiūrėkit, šviesų šou. Galima suplanuoti šou. Čia yra Elono Musko prikolai. Papildomai yra žaidimai, arkada, vaikams,
kinų teatras. Pavyzdžiui, mes stovim, kažkur laukiam žmonos iš parduotuvės, YouTube. Vat, pavyzdžiui, mano kanalas. Prašom. Galima žiūrėti YouTube'ą. Nepamirškit prenumeruoti mano kanalą Autopov Drive. Kas irgi padaryta labai gerai Teslai. Įdomiai padaryta. O Tesla, kas yra Tesla? Tesla visada viską daro savaip. Jie nori išsiskirti iš minios. Tai va tas automobilis tinka žmogui, kuris nori kažkokio nestandartinio sprendimo savo. Va, pavyzdžiui, klimato kontrolė. Pažiūrėkit, mes galim valdyti, kur pūs vėjas. Ir visą tai automatiškai jungti, šildymą, šaldymą, vėsinimą. Kokios yra dar funkcijos? Pavyzdžiui, gyvūnų mylėtojams. Mes galim pažymėti, kad, pavyzdžiui, automobiliai yra šuo ir ekrane mes matysime užrašą, kad automobiliai yra šuo arba jūsų gyvūnas ir jūs grįžite po kažkiek tai laiko ir automobilis yra vėsinamas. Tai šuniukui bus komfortiška. Taip pat mes galim, pavyzdžiui, pasirinkti stovyklos režimą, jeigu mes norim miegoti automobilyje, tai irgi automobilis bus vėdinamas ir galėsim, nebus jokio rasojimo, nieko, galėsim miegoti. Manau, laikas eiti į galą. Tesla galinės sėdynės. Durelių kokybė. Niekom nenusileidžia nuo priekinių durelių. Irgi yra apšvietimas, virsta oda, alkantara, minkšta. Panoraminis stoglangis eina virš visos mašinos. Papildomai. Čia yra laikiklis. Lietimui jautrus ekranas. Ką galime jame daryti? Žaidimukus, jeigu turit mažą vaiką, žiūrėti YouTube'ą, Netflix'ą, Disney'ą. Va, pavyzdžiui, yra sėdinių šildymas. Papildomai mes galim valdyti, matot, priekinę sėdynę. Yra klimato kontrolės valdymas, į kurią pusę, pavyzdžiui, pučia oras. Viršų, į apačią, galime sureguliuoti, kaip mes norim. Papildomai porą Type-C USB jungčių. Pakrauti, kaip ir sakiau, gali krauti net laptopus, telefonus. Sėdinių kokybė, jos labai minkštos, kaip mėgsta amerikiečiai. Šiaip minkštumas tikrai yra daug aukščiau už viduriuką. Turbūt vieni iš patogiausių sėdinių, kur aš sėdėjau. Porankis labai didelis, puodelio laikiklis, minkštas visai. Dėl papildomų erdvių, tai mes turim daug erdvės čia. Puodelio laikikliai, Type-C USB. Vat. Čia yra bevėlis telefono įkroviklis, Teslos kortelė, čia vietoj rakto galima naudoti. Vat kas mane stebina, labai kokybiškai viskas padaryti. Minkštai, kažkokia kaip zamšas, čia, nežinau, kažkaip per medžiaga, bet tokia minkšta, kaip versta oda, kažkas tai tokio. Yra Type-C USB jungtis, bet kas gerai, kad jie ant tiek galingi, kad galit krauti ne tik tai telefoną, bet ir jūsų laptopus. Tai drąsiai galima laptopą pajungti ir pakraus. Dėtuvė su mygtuko paspaudimu atsidaro. Nepasakyčiau, kad čia labai daug erdvės, bet kokybiškai. Vat kas, kaip ir sakiau, visur yra ta medžiaga labai kokybiška. Iš šonų dureliuose galima buteliuką įdėti, tai manau, čia nieko nenustebinsiu su tuo.
Dėl garso sistemos. Čia yra atnaujinta Teslos garso sistema. Yra 17 garsiakalbių, anksčiau buvo tik 14 ir Tesla atnaujina ne tik tai garso sistemą, o to aš jums parodysiu, kaip jinai groja, kokia yra kokybė. Papildomai Tesla čia atnaujina ir mikrofonus. Tai jeigu mes kalbam, pavyzdžiui, vairuojam, norim kalbėtis su savo draugais, paskambina telefonas, tai anksčiau buvo vienas mikrofonas Tesla Model 3, dabar yra 2 mikrofonai ir daug geresnės kokybės. Tai pokalbiai, kaip girdės jūs pašnekovas, dvigubai geresni pagal kokybę. Panoraminis stoglangis, visiškai stiklinis, padalintas per pus. Labai toks erdvės jausmas geras. Čia Tesla dizainas. Dėl sėdinių kokybės. Pažiūrim pačios sėdėjas. Padarytos gerai, medžiaga kokybiška, labai patogios, ilgos. Kaip amerikiečiai mėgsta, kad jos būtų kažkiek ilgesnės. Tai kai tu sėdit, pavyzdžiui, su savo ūgiu, labai kokybiškai. Tu jokio nuovargio nejauti bevairuodamas šią mašiną. Po to papasakosiu, kaip aš jaučiuosi, kai vairuoju šitą automobilį. Anksčiau turėjome protingus telefonus, po to protingus laikrodžius, o dabar atėjo metas turėti protingus automobilius. Tai Tesla, tai vienas iš tų automobilių, kurį galima pavadinti protingu automobiliu. Iškart noriu dar padėkoti Deal on Wheels už galimybę išbandyti Tesla Model 3 Highland modelį. Tai jeigu reikės ar norėsite tokį išbandyti įsigyti, tai dabar žinosit, kur kreiptis. Na ką, grįžtam prie automobilio, kaipgi jisai vairuojasi. Pradėsim nuo pakabos. Kaip ir Tesla sakė, pakaba čia pagerėjo, tapo komfortiškesnė, apie 30% pagal Teslos teigimą. Dabar bandysim važiuoti per geriausią Vilniaus gatvę, pagal turbūt kokybę, aišku, čia yra sena, autentiška gatvė, bet pabandysim pakabą, kaip ar jinai minkštai važiuoja. Jokių smūgių, iškart pasakysiu, jokių smūgių aš nieko nejaučiu, nepramuša pakabos visiškai. Važiavau čia su daugelis automobilių. Tesla, jeigu mes paimsim per vidurį, 5% automobilių blogų, 5 gerų, tai Tesla eina į top gerų automobilių, kurie turi tikrai kokybišką pakabą. Ne veltui Elon Muskas sako, kad čia minimum 30% pagerinta, tapo komfortiškesnė ta būtent pakaba. Ir mes dabar galim to įsitikinti. Galėsit patys čia atvažiuoti, pabandyti.
Wow, tikrai wow. Geras jausmas. Kad visos mašinos turėtų tokią pakabą, žinokit, kurie kainuoja kiam 1000. Aš būčiau laimingas. Galiu pasakyti, kad jie yra teisūs. Pakaba yra stulbinančiai ir minkšta, ir sportiška tuo pat metu. Vairuot labai geras jausmas, nes atrodo tarsi plaukia automobilis, o nevažiuoja. Ir posūkiuose laikosi gerai, nes svorio centras yra žemiau, dėl to, kad jis yra elektrinis. Ir važiuoja įspūdingai minkštai ir tuo pat metu sportiškai. Kaip žinot, šitas modelis įsibėgėja kažkur 4 sekundės iki 100 km. Aišku, mieste mes tai nebandysime, nes tai yra, negalim tai padaryti. Pabandysim įsibėgėjimą. Vos spėjau atleisti gazo pedalą, kad neįsibėgėti daugiau negu 80. Iš tikro, man laiko įsibėgėti iki 80 užtruko tiek, kad visiškai paspausti pedalą ir ją atleisti. Ir mes jau važiavom 80, net virš. Jo. Kaip amerikietiški kalneliai, žinot, toks jausmas. Geras. Reikia tai pajusti, žinot, kamera neperduoda. 4 sekundės. Čia, manau, segmentas jau kažkokių tai premium superkarų, superautomobilių. O čia paprastas automobilis, kuris kainuoja apie 50 000 ir leidžia įsibėgėti per 4 sekundės, pravažiuoti kažkur vos ne 500 km tikrai pavažiuos. Čia yra long range'as. Tai, dabar pravažiavom gulinti policininką, tai nieko nesijaučiu. Kaip ir sakiau, tarsi plaukiai. Dėl garso izoliacijos, tai iškart irgi krenta į akis ta pati garso izoliacija, nes ankstesnis modelis turėjo daug nusiskundimų iš vartotojų, kad garso izoliacija norėjo, kad būtų geresnė. Tai šitam modelį jinai ženkliai pagerėjo. Tesla sako, kad čia apie 25%, čia yra ir aerodinamika pagerėjo, tai tas būtent vairo, vėjo, triukšmas jo nesigirdi. Na ir pati garso izoliacija, jinai tapo geresnė. Tuoj mes išvažiuosim į miestą, parodysiu. Mes važiuojam dabar mieste dėl garso izoliacijos. Nesigirdi visiškai aplink važiuojančio srauto arba kitų automobilių. Žiūrėkit, iš kairės važiuoja auto, nieko nesigirdi. Aš nenoriu pameluoti jums, bet aš jaučiu, kad čia yra viena iš geriausių garso izoliacijų, jeigu mes kalbam apie segmentą kiam 50 000 eurų automobilius. Aš labai nustebęs, kad ant tiek gerai padarė. Čia turbūt mano mikrofonas net neperduoda viso šito, čia nieko nesigirdi. Ir ką aš dar pastebėjau, su mano ūgiu, tos sėdynės, bendrai sėdėsena, viena iš top rinkoje. Vat jeigu jūs norit pirkti savo elektromobilį iki 5,000 eurų, nes čia yra tokia logiška, galim sakyti, kaina gero elektromobiliaus, išbandykite Tesla. Tikrai pastebėsite didžiulį skirtumą pagal kaip jūs sėdit, va tas komfortas, sėdinių komfortas, ergonomika, kaip tu matai kelią. Tai yra kaip sedanas, sedano automobilis, bet toks jausmas, kad tu sėdi taip aukštai, tas matomumas labai geras. Šiaip man padarė labai teigiamą įspūdį Tesla jį pabandžius. Net ir kalbėdamas su savo žmona, kuri buvo prieš Tesla, pasakysiu taip, kad nebuvo jos favoritas, kai aš jai parodžiau, o dabar jinai mane filmuoja. Ir jos nuomonė pasikeitė 180 laipsnių kampu. Nes kokybė, kaip vairuojasi, koks jausmas, kiek tu gali su ją pravažiuoti, kaip tu gali ją valyti. Jūs pažiūrėkite vien į navigaciją. Kokio dydžio, kokios kokybės čia visa navigacija.
čia gali būti tikrai top, rinkos top. Visą tą sistemą, kaip jinai mato, autopilotas, ekranas, ekrano dydis. Kaip anglai sako, amazing. Tesla dar padarė šitą automobilį ne tik vairuotojui, bet ir keleiviams. Jeigu jūs pabandysite Tesloj, būtent šitam Highland Model 3 važiuoti gale, atsidėti gale, jausmas yra net sunku papasakoti, kaip jūs jausitės besidėdami. Čia tokia erdvė, tu viską matai, tu matai dangų, tu matai namus aplink. Vat mes per senamiestį pravažiavom, žmonos reakcija buvo, aš viską matau, komfortas, tu sėdi, yra multimedija, toks ir garso izoliacija, tu nepavargsti, nieko, žinai. Tai kaip tu priekyje jautiesi, taip ir nepataupyta gale. Patekom į kamštį, tai manau metas padaryti reziumė po bandomojo važiavimo. Šitas modelis, Tesla Model 3, pakeitė mano nuomonę bendrai apie Teslą. Anksčiau mes galvojom, kad tai yra automobilis, į kurį reikia investuoti 100 000 eurų, kad gauti kažką panašaus. Tai drąsiai galiu teikti, kad aš klydau. Čia galima investuoti 50 000, dar gauti valstybės paramą, tai bus dar mažiau. Ir gauti šitą mini Model S modelį. Tai yra Tesla Model 3 Highland 2024 metų. Įspūdžiai tik teigiami. Kažkokių tai didelių minusų šitam automobilį neradau. Vienintelis mažas minusiukas, bet prie jo, aš manau, reikia priprasti. Tai yra posūkių signalų valdymas, yra ant vairo. Viskas gerai, kai tu paprastai važiuoji, tai jokių problemų, bet kai tau reikia sukti vairą, pavyzdžiui, kažkur, žinau, posūkis, ir tau reikia papildomai dar posūkį parodyti, tai būna padaryti sudėtinga, nes jeigu posūkių signalai jau atsiranda čia, kai tu suki vairą, reikia priprasti jį maigyti, vienu žodžiu. Tai toks pripratimo reikalas. Net nepavadinčiau, kad tai yra didelis minusas. Bet visa kita, atstumas, multimedija, ergonomika, dizainas, grožis, erdvės jausmas. Kaip sakoma, geriau vieną kartą išbandyti, negu 10 kartų išgirsti. Tai siūlau atvažiuoti į Deal on Wheels, Lietuvoje, Vilniuje, išbandyti šį automobilį prieš renkant, arba prieš priimant galutinį sprendimą, kokį padeda man važiuoti. Prieš priimant tokį jau lemtingą sprendimą, kurį automobilį įsigyti, elektromobilį, kurį įsigyti, 100% turite išbandyti Tesla. Būtent šitą naujasnį trečią modelį Highland. Įdomu, kokie įspūdžiai bus pas jūs. Tai prašom, komentuokit, kaip jums tas automobilis. Nepamirškit prenumeruoti mano kanalą, palaikinkit, pašerinkit. Ir iki sekančių bandomųjų važiavimų. Sėkmės, iki.